Pirmas kartas kroso čempionate. Apskritai pirmas kartas cyclocrosso varžybose trasoje, tai toks buvo, na, tiesiog pabandymui. O kokie įspūdžiai? Gerai, šiaip smagu visai, visą laiką aišku ant įtampos ir aukšto pulso, bet patiko, negaliu sakyti, kad labai blogai. O kuo skiriasi nuo kalnų dviračių, nuo plento, kuo ypatingas krosas? Tai gal tas techninė pusė visa, kad daug posūkių, statos kalniukai. Aišku, dviratis pats skiriasi, nes ir padangos plonesnės, tai šiek tiek turi tada jau laviruoti, žiūrėti, bet pakankamai viskas gerai šiandien pavyko. Tai, ką žinau, esu patenkinta savo važiavimu. Tuo labiau, kad po pasaulio čempionato beveik nesitreniravau, ten kelios treniruotės ir tai buvo, ir nesu net trasos apvažiavus prieš tai. Tai visai smagiai praėjo, viskas gerai. Tik dalyvaut norėsi ar? Ne, tai norėsi laimėti, aišku, kaip visada. Nedėjau didelių kažkokių lūkesčių, nes, sakau, minėjau, nesuvažiavusi, bet iš pat starto visai gerai išsikovojau poziciją ir šiek tiek kad posūkių stebėjau, kur yra varžovės. Tai vat ir, sakau, viskas neblogai praėjo. Tai gal ir paskutiniam Velo CX? Ne, bet šalta. Šalta man kažkaip. O kitais metais gal vėl pamatysim? Kitais metais žiūrėsim. Gal visai susiviliojau važiuoti, gal ir keletą etapų kitais metais, tai matysiu, kaip veiksis sezonas. Dar sakau, dabar tik norisi kažkaip tu jį atsipūsti, palsėti po visą sezoną ir tada dėliosimės planus kitam.